Švenčiame ypatingą dieną, kai visam pasauliui dar kartą paskelbėme, jog žengsime protėvių nueito laisvės Lietuvos keliu. Iš kartos į kartą perduodama laisvės dvasia, tie suteikė mums stiprybės, tvirtybės, kad ir toliau galėtume gyventi dorai ir teisingai. Tegul kovo 11-oji bus mus vienijanti šventė. O dabar pagėdokime visi Lietuvos himną. Thank you.
slypi jūsų patrauklumo paslaptis. Kad net netyčia žvilgsnis mestas įžiebė mūsų širdyse viltis. Yeah.
noriu šiandien savo kolektyvą įteikti jūs.
Dėžutė atidaro ir ten guli dvi lėlytės. Brangioji, kaip man džiugu, tai tu tik tai du kartus ant manęs supykai. O jinai sako, brangusis, pakelk ten dugniuką. Jisai pakelia, o ten pluoštas pinigų. Tu ką, iš kur? Aš nieko nežinojau, brangusis. Aš visą gyvenimą mezgiau lėlytes,
ir nešiau pardavinėti, o pinigus ten. Yeah.
mūsų skaitimas. Šventė, mes esame lietuviais gimę ir švęskime šventės. Antra, yra daug šičia susirinkusių moterų. Taip pat nesimai buvo moteris diena. A jūs moteris esate mūsų gyvybės inkubatoriai. Ir moteriai niekada netrūksta mylių žodžių, gražių dainų, švelnių kabinimų. Bet pirmiausia, mes padainuosim dainą su valstybine švente, o toliau seks ir moteris pasakysim. Thank you.
dainavo.